žodis šventas būdingas ne vienai kalbai ir išsirutuliojo iš indoeuropiečių prokalbės žodžio quento, reiškiančio tai, kas plečiasi, auga, pritvinksta, stiprėja. Žodžiai su šaknimi švent ypač paplitę ir įsigalėja, pavyzdžiui, šventykla, šventikas, šventybė, šventvietė ir panašiai. Lietuvių legendinis kunigaikštis Šventaragis įsteigė nekrokulto tradiciją Neries ir Vilnios santakoje. Lietuvoje teka dvi šventosios upės, yra Šventežerių, šventos giraitės, šventi akmenys, šventoji ugnis. Visa tai rodo, kad šventumas veikiausiai labai archaiškas religinės lietuviškos terminijos žodis. Lietuviams šventumas neturi neigiamo semantinio atspalvio, taigi tarsi matome plintantį, besiskleidžiantį ypatingos galios srautą, kuris žmogui neturi grasios, bauginančios jėgos atspalvio. Tikėtina, kad lietuvių kontaktai su šventais objektais buvo šitokių galių pajautimas, išgyvenimas ir buvo ganėtinai harmoningas. Todėl net skaitydami ar klausydamiesi šaltinių ar kai kurių mokslininkų aiškinimų apie lietuvių gamtos kultą, turime juos labai koreguoti. Ne gamta buvo kulto objektas ir net ne šventi objektai, o pats šventumas, juntama ir pajaučiama švelni galia. Lietuvių religijos esmė nuo seniausių laikų turėjo būti susijusi su potyriniu meditaciniu elementu šventumo akivaizdoje. Svarbiausias išliekantis veiksnys nekelia abejonių – tai šventumo išgyvenimas ir dangiškojo prado jungtis su žmonių pasauliu per amžinąją ugnį liepsnojančią šventvietėse. Ir per pačią šventvietės – per šventasias giraitas, medžius, aukštumas, alkus. Žodžiai alkas, alkavietė kildinami iš alkti ir rodo labai archaišką vardo kilmę bei seną aukojimo kaip dievų maitinimo sampratą. Alkas gali būti aukštumoje, šventoje giraitėje, arba jame auga šventas medis, yra aukuras ir arba dega amžinoji ugnis. Medžiai atliko mediacinę funkciją. Ąžuolo kaip šventojo medžio artumas buvo būtina sąlyga dievų valiai patirti. Tai buvo reikšmingi ir svarbus senojo kulto elementai atliekantis tarpininkavimo funkciją. Skirtingai nei samprotavo pozityvistinių metodologijų atstovai, baltai negarbino medžių dėl jų pačių. Tiesiog per medžius apsireikšdavo dievai. Medžiai buvo dievų ir žmonių susitikimų, pasimatymų vietos, o ne kulto objektai. Kaip ir kalnai, kalvos, piliakalniai, taip ir medžiai savo sakralumą galėjo įgyti dėl pirmapradžio kosmogoninio artumo dievams. Prie tokių su medžiai susijusių šventvečių paprastai vykstama, keliaujama, o religinė kelionė visada yra kelionė link centro, link pradmenų. Ugnis lietuvių šventvietėse tokia pat dažna kaip ir medžiai. Tai šventoji arba amžinoji ugnis. Šventvietėse medžių ir ugnies derinys nebejotinai atitiko tarpininkavimo sferų jungties poreikį. Lietuvių religija apskritai ir buvo jungties giraitėse religija. Tai liudija ypač archaišką jos pobūdį. Šventovių baltai atkakliai nestatė. Sakrali kalno medžio ugnies reikšmė liudija ne senosios tradicijos gamtiškumą, bet radikaliai kitokią religinę atskaitos sistemą. Ar jei norime kitą lygmenį, tai būtent kosminis lygmuo, per vidinius pasaulio esinius apsireiškiantis šiapus. Kalnai, medžiai, ugnis yra tam tikri sukibimo taškai, sankabėlės jungiančios dangaus ir chtoniškąją sritis. Šitaip pasaulis, visas pasaulis, o ne jo detalės, tampa tvarkinga visuma kosmos. Kalno medžio ugnies kompleksas senojoje tradicijoje buvo bene svarbiausia sankabėlė, šią pusybę jungianti su anapus ir sujungianti taip, kad ta jungtis tapo egzistenciniu modeliu ar archetipu. Tai sankabėlė įtraukianti žmogų į kosmoso istoriją, per rituališkai atkartojamas kosmogonijas bei kosmogoninės replikas kalne, medyje, ugnyje. Žmogus per kalną, medį, ugnį
pervestinamas anapus, transcenduojamas, tai yra įgyja amžinai gyvenimą. Taigi tai ne gamtos objektai, o tarpininkai, mediatoriai, tai kosmoso, dievų ir amžinybės vartai.